Iš Kauno keliamės maždaug 60 km į šiaurę. Labas vakaras visiems. Sveikiname su jumis iš Kėdainių, kur jau netrukus jūsų lauks ketvirtoji šio BetSafe LKL savaitgalio transliacija. Su kamuoliu. Radzevičiui. Įnokas gerą poziciją užsiėmęs po kamuoliu ir po krepšiu. Ir šį kartą neklydo. Yra labai patyręs ir apkeliavęs daug skirtingų Europos valstybių. Ryto atsakymas Tubelis. Įsileidžiamas į baudos aikštelę. Dar vienas ryto dėjimas. Toks pat nesėkmingas ir Nevėžis vėl gali į tokį pusiau greitą ebo. Nieko nelaukdamas. Iš toli gerą metrą nuo tritaško. Reikia jam žaidiminio laiko, kad įsivažiuoti. Seivinos plegas atakuoja Leslį Enkeriuojamą ir pelno du taškus. Kamuoliu. Jonui Zakui šis labai drąsiai, labai tiksliai, tiesiai palikėjo į veidą ir Kimas neliečia lanko metant iš poros metro atstumo. Viečias Argiūnas į tą polimę. Jonui Greipsui, kuris gauna išsimesti galbūt kas, nežinau, šeštą ar septintą atako. Čia buvo nuo vieno krepšio iki kito krepšio, dar du taškai parduotuvės. Kurią ką tik matėte savo ekrane, taip pat galėjote nusiskanuoti QR kodą ir įsigyti šitą. Kad ten tarp tų pražangų, kurios buvo ir kurių nebuvo, tai Kėdainiai tikrai protingai žaidžia. O dabar Įnukas. Galvojau, kad kraus iš viršaus, bet... Tai kova dėl kamuolio, būtent Žiraras. Laimi ją, Leslį dėjimas, du taškai ir mažina skirtumą. Ar jų taškus zonų? Bet jau šioje atakoje tikrai gerai sudirbo Oskaras Pleikys, bet pameta kamuolį Rytas, Ebo šokdina Tubelį ir pelno tris taškus. Ebo 5 prieš 4 gali pulti Rytas ir puikiai nepagaili perdavimo Greipsas Įnokui. Įnokas atsidėkoja nuo varžovų, o čia Įnokas muša kamuolį Leslį Enkeriuojamui. Būsiu prikalbėjęs pirmą tritaškį. Taip žinodamas. Išsimetęs metimų, tai turbūt trečiame kelnie nori kažkiek net ir forsuoti įvykius, tiesiog tą pirmą metimą įsimesti. Arba tada... Koks Greipso blokas, Ebo. Nutraukė mano mintį. 6 sekundės Nevėžio aptibėt ataką, įskersai aikštę, perdavimas Vaitkus iš toli, trys taškai. Veikia Normanto gynimą, numeta kamuolį prie tritaško komandos su aukštaūgiu ir man... Galima žaisti vienas prieš vieną. Gražiai Vaitkus prakerta ir pelno du taškus į pražangą. Fantastiškas Gafičius. Tenai čia Ebo pameta kamuolį ir Tubelis pasileidžia į greitą ataką. Ebo jį bando stabdyti pražangą, nepavyksta. Pyksta ant savęs. Ebo to pačią Enkeriuojamą užtvarą. Į kairę Ebo atakuoja Įnoką. Pelno du taškus iš vidutinio nuo flagą. Prie jo Tubelis skiriasi su kamuoliu Ebo ir tai daro sėkmingai Mangatičius. Įsijungti žaidimą ir tas vis tiek kažkada ištryškina. Legas čia dar, čia atsiparės, metą laisvę tritaškį ir pataiko. Na ir čia dar. Netakuojami varžovai, rodo pagarbą Markas Normantas, atlieka savo kaip kapitono pareigą, tikrai netakuoja. Pamatėm 93-83 Vilniaus rytas laimi.